Kūčios ir Kalėdos visų pirma šeimos šventė. Vienas svarbiausių dalykų, ypač kūčių dieną, yra patiekalai. Kaip Kalėdoms rengiasi Kanados lietuviai, kuo skiriasi mūsų ir jų šventės, pasakoja Dalia Grigutytė Ažubalienė iš Toronto. Kaip švenčiate Kalėdas ir naujuosius metus savo šeimoje? Be kokių elementų jų negali būti? Ir kaip gaunate ar produktus, ar patiekalus, kaip gaminatės? Tai kūčios ir Kalėdos labai svarbios ir mūsų šeimoje, ir visų lietuvių užsienyje gyvenančių, nes yra tokia kaip ir pagrindinė, mums tikrai religinė šventė, o visiems tai toks gražus pabendravimas ir nuo darbo atsipalaidavimas irgi ir su šeimom pabuvimas. Tai mes kūčių vakarą renkamės, anksčiau būrėmės irgi su sesers šeima, bet paskui vėliau, kai vaikai paaugo, jau truputį ir vietos kaip ir pritrūko name susės prie stalo, tai dabar atskirai mes tik savo šeimą susėdam prie kūčių stalo, pasimeldžiam, plotkelių iš parapijos gaunam, parsinešam ir patiekalai yra labai iš tikro paprasti ir aš pati tai irgi paskaičiuoju ir kad būtų, kaip ir mama sakydavo, 12 patiekalų vaikelį ir viskas skaičiuok ir duonytė ir plotkelę ir silkutė ar kitą žuvį. Vaikai nelabai mėgsta nei silkės, nei žuvies aplamai, tai tas ir stalas toks labai paprastas būna, bet tikrai nuoširdžiai susėdam su malda. Dievui dėkojam už tą galimybę, kad galim susėsti ir lietuviškai kalbėtis ir vėliau skubam į savo šventovę, kur vyksta bernelių piemenėlių mišos. Dabar jau truputį anksčiau, jos 10 valandą vakaro laikomos, tais metais, kai aš nuvykau į Kanadą, tai dar buvo turbūt ar 11 ar 12, tai žmonės labai visi irgi sėdi naktį, knepsioja, kaip ir miega, dabar toks gyvumo daugiau jaučiasi. Ir tada po mišių sueina vėl į parapijos salę ir aš ir pati ir kiti parapiečiai daug metų ir padarom ir kavutę ir arbatytės ir dar kokių sausainukų, kad žmonės pabendrautų, nes iš tikro parapija yra vienintelė ta pagrindinė vieta toliau po tiek daug metų, kad mes galim sueiti ir laisvai, neskubėdami pasėdėti, pakalbėti savo kalbą. Ir labai svarbu yra parapijos salė, kad turim. Man čia buvo smagu ir Punskė pamatyti, kad yra prie bažnyčios toks skirtas pastatėlis, kur sueina ir ypatingom progom, ar kad ir susirinkimą, ar ką gal kokį nors galima atsisėsti. Kalėdų dieną tada vėlgi skubam į bažnyčią, į šventas mišas. Mūsų visi berniukai trys Audrius jau netarnauja, bet Justinas ir Tomas toliau patarnauja prie mišių. Ir tada tradiciniai jau pas sesę važiuojam. Kalėdų dieną švenčiam su giminaičiais. O antra kalėdų diena, tai labai komercinė Kanadoje. Jau visi tada lekia skuba išpardavimai kalėdinių prekių. Ir aš kai nuvažiavau, tai pirmus metus irgi labai buvo įdomu. Ir varom su sesė eilės didžiausios. Paskui supratau, kad nieko tų daiktų daug ir kaip nereikia. Ir apseinam kuo mažiau, tuo geriau. Ir dovanėlių po eglutė labai išauga daug ir dabar dar jau vaikai patys vieni kitiems superka ir mums dovanas, bet dovanos labai apgalvotos iš tikro ir tik to, ko reikia. Kai buvo maži vaikai, tai gaudavo ir žaisliukų, ir mama noriu to ir to, tai visko, bet su metai, su amžium, irgi mes taip bandėm įskiepti visą laiką, kad norai tai vienoj vietoj, o ko tau tikrai reikia ir ko tau trūksta. Turim šeimą, turim pastogę, turim maisto ant stalo, kur padėti ir kitam dar galim paukot ir viskas, daugiau nieko nereikia. Kuo paprasčiau, tuo geriau. Taip, iš tikrųjų materialūs dalykai ne patys svarbiausi. Ne, tikrai ne. O dar pridėsiu, kad vat Kanadoje, ypač vakarinėse tose šalyse, labai, labai sunku tokiu būdu išsilaikyti, nes akys net raipsta nuo visų prekių, nuo visų dzinguliukų ir švieselių ir visko. Ir žmonės ir toliau pametė galvas, kaip aš sakau, prieš tas Kalėdas lekia, perka viską, leidžia pinigus. Netgi šunelius ir katytės vaikams, nes noriu. Ir po mėnesio tie gyvuliukai atsiranda irgi nameliuose, kur reikia prižiūrėti juos.
Tai nieko tokių mes šeimoje irgi tokių didelių pageidavimų, užgaidų iš vaikų niekad, ačiū Dievui, kaip ir negirdėjom, neturėjom ir labai visada suprato, kad tą, ką turim, tai užtenka, o jei ką nors norim, tai reikia ir pasitaupyti ir pergalvot 2-3 kartus, ar tikrai man to daikto reikia.